Sveikutės mergaitės, įsipilkit kavutės, atsipalaiduokit ir meditacijos forma, žiūrėkite dėlionę meilės tema. Bet negaliu taip drąsiai teigti, kad meditacijos forma, nes nežinia, ką kortos parodys. O jau ką kortos pasako, aš visą laiką sakau taip, kaip kortos pasako. Ar tai švelniai, ar tai dygliuotai, kokia bebūtų forma, tai parodo tiesiog kortos ir, aišku, aukščiausiosios jėgos. Na ir tema jūsų mėgstama, jūsų pamėgta apie vyruką, kokios jo mintys šiuo metu apie jūs, ar jis aplamai apie jūs galvoja, ar jis pasiilgo, ar galbūt jūs visai neseniai buvot susitikę. Matote, tai vėlgi yra bendra dėlionė ir reikėtų, kaip sakyti, žiūrėti lanksčiau į tokią dėlionę. Taigi, ar jis ilgisi jūsų, ar galvoja, ką jis šiuo metu galvoja. Pagalvokite apie vaikinuką ir pasižiūrėkime, ką jis apie jūs šiuo metu galvoja. Kaip visada, keturi variantai. Pirmasis. Antrasis. Trečiasis. Dvi kortos. Ir ketvirtasis. Sugalvokite savo variantą, aš gurkštelsiu kavutės ir pažiūrėkime nuo pirmojo. Aukščiausioji žinė, 10 pentaklių, fortūnos ratas, velnės ir pakabintasis. Na, jūs jam paslaptinga ir neįminta mislė iki šiol ir jis labai pagarbiai žiūri jūs ir jis tikrai galvoja ir galvoja, jo mintis tokios, žinot, kad jūs esat tokia paslaptinga ir iki galo neatspėta, neatskleista knyga, galbūt netgi taip geriau būtų pasakyti. Jis tikrai labai domisi. Ir jisai domisi, bet čia labai įdomi šita dėlionė. Ir žiūrėkite, 10 pentaklių. Jisai mato jūs tokią, netgi sakyčiau, ir dar kas labai norisi pabrėžti, pasižiūrėkit, iš 5 kortų, 4 kortos vyresnieji arkanai krenta. Tai parodo iš tikrųjų labai rimtas vyruko mintis, labai pagarbės vyruko mintis. Jis tikrai galvoja, kad su jumis būtų galima turėti šeimą, tokią šeimą, kurios jis visą laiką norėjo ir nori ir apie kurią svajoja ateity. Ir ne tik, kad šeima, bet su jumis gyvenimas būtų, žinot, toks energetiškai labai sėkmingas. Jūs, jisai jumise mato tokią moterį, kuri ištemptų jį, su kuria jūs tą moterį, su kuria jis pasiektų šiam gyvenime didelių laimėjimų ir didelių aukštumų. Ir jis iš tikrųjų mato,
kaip kiekvieną kartą, tarkim, ar bendraujant, ar kažkur išgirstant apie jūs, jis labai įtemptai mėgina išsiaiškinti jūsų mintis, ką jūs apie jį galvojat, kaip jums atrodo vienokia ar kitokia situacija, koks jūsų požiūris į gyvenimą, koks jūsų požiūris į kiekvieną gyvenimo aspektą, pavyzdžiui, pinigus, pavyzdžiui, šeimą, pavyzdžiui, vyrus ir taip toliau, ir taip toliau. Jis mėgina išsiaiškinti ir, kaip sakyti, tyrinėti aplinką, nes jisai iš tikrųjų nelabai dar tokį priėmė sprendimą, kad vat jau grinai konkrečiai veiks į jūsų pusę. Bet jūs iš tikrųjų esate jo svajonių moteris ir ne tai, kad netgi svajonių moteris, bet jūs tas žmogus, su kuriuo jis mato perspektyvę ateitį ir su kuriuo, su tokiu žmogumi jis tikrai būtų sėkmingu savo gyvenime. Tai sujungus jūsų likimus, kaip jis galvoja, jūsų abiejų sėkmė būtų eiti per šį gyvenimą. Ir, bet jisai mato, kaip jūs, pavyzdžiui, galbūt jūs esate kilusi iš pasiturinčios šeimos, galimas toks dalykas, ir čia greičiausiai pagal pentaklių dešimtakę galimas toks dalykas, kad yra iš šeimos kilę turtai pas jūs, kad jūs jau atsinešėte šį gyvenimą tokį kapitalą arba netgi pagrindus, gal net, jeigu ir neturit ten kažkokių, žinot, finansinių labai didelių, kaip čia pasakyti, fundamentų, bet jis mato jumise, kad jūs ta moteris, kuri tikrai nebus su jumis kasnio trūkumas, kad su jumis bus visą laiką priteklius, gausa, su jumis visą laiką bus taip, kaip turi būti šitam gyvenime. Ir, žinot, jisai jūs žiūri labai pagarbiai. Iš taip, žinot, iš apačios į viršų jisai jūs žiūri. Nes labai pagarbiai. Ir mato, kad su jumis būtų tikrai gyvenimas labai toksai reikšmingas, pilnas, pilnatviškas ir pasiturimas. Ir žiūrėkite, o toliau, tikrai jisai ruošiasi pas jūs atvažiuoti, jisai tikrai ruošiasi imtis veiksmų. Ir tų veiksmų jis ruošiasi imtis labai tokių, žinot, pasvertų, pagristų, bet dar kas yra, labai yra dar toks dalykas, kad jisai, va čia klaustukas, nes čia krenta velnio korta, o velnio korta jisai supranta, kad jisai galbūt šiai dienai neturi pasiūlyti to, ką jūs jam galit pasiūlyti, suprantat? Galbūt jisai man... Žinot, mergaitės, nežinau, ar nusifilmavo, ar nenusifilmavo, bet įsijungė, turiu su savimi du telefonus ir įsijungė du telefonai su hidrometeorologijos perspėjimų, kad škvalas, kruša, lietus, perkūnija, audra, žodžiu, laukia. O aš esu vidury didelės girios. Vakaras, saulė, vakarop leidžiasi. Ir tai yra ženklas. Ir matot, su tais žodžiais kalbant, kad reikia būti atsargiai su juo, kad jisai vat krenta velnio korta ir su tokiu žmogum reikia būti labai atsargiai. Ar nėra taip, kad šitas žmogus turi kažkokių tai gudruoliškų tokių kėslų?
Galimas dalykas, jis neprilyksta jums, galimas dalykas, jis neturi finansinio pagrindo, bet mėgsta gyventi gražiai, prabangiai, nori užsitvirtinti, kaip sakyt, galbūt, jeigu jūs esate iškilmingos kažkokios šeimos, savo vietą po šią saulę, nes matėt, kaip sakiau, jisai mato jūsų tą tokį pagrindų turėjimą šitam gyvenime, nebūtinai materialių, bet pirmiausiai moralių pagrindų turėjimą. Ir jis mato jūs kaip tokią labai naudingą partnerę. Naudinga, būtent žodis naudinga partnerė. Aš vis galvojau, kaip čia išsireikšti, bet jis vat, mato jumise naudą. Ir žinot, jisai gali gudrauti, jis gali mąstyti, kaip čia padaryti. Bet kad planų turi, tai jis tikrai į jūsų pusę turi daugybę planų ir labai rimtų planų. Būkit atsargios, mergaitės, kad čia nebūtų kažkokių apgaulių, kad nebūtų kažkokių paslėptų teisinių niuansų. Nepasirašinėkite per greitai kažkokių sutarčių. Būna, žinot, kažkokie susitarimai, kažkokios, ar tai vedybinės sutartys dar net nesusituokus, o jau reikalauja žmogus, kad, na, žinai, čia maždaug aš turiu, tu turi, ir kad nebūtų kažkokių dalykų, jeigu ten išsiskirsim, tai kad viską dalinamės, tas, kas, žinot, kaip yra sakoma, tas, kas mano, tai ne tavo, o kas jau tavo, tai ir mano. Bet šitą patarlę, mergaitės, aš visą laiką labai humoro formoj patariu pritaikyti vyrams, nes vyrai išlepia, oi, išlepia šiais laikais. Tai va, ir kas čia įdomiausia, žiūrėkit, eina pakabintasis, velnės ir pakabintasis. O sudėtingas derinys yra šitas velnės ir pakabintasis. Nes, matot, jam kyla labai didelė pagunda imtis veiksmų ir jis jų imsis, bet dabar jis gudraus. Ir jis tikrai gudraus taip, kaip jam yra naudinga. Kaip jam yra naudinga ir kaip jis norėtų į savo pusę išpešti kažkokios tokios, kaip čia pasakyti, žinot, jisai į jūsų santykius, į jūs žiūri kaip į verslo planą, suprantat? Nes jūs jam naudinga pora, jūs jam naudinga partija esat. Ir jeigu jisai kažkokį pamatys abejojimą, kad jūs pamatėt, kad jūs įtarėt, kad jūs turit atsarginį planą, jis sustabdys savo visus veiksmus. Bet tai ir dėkui Dievui, kad bus sustabdyti tie visi veiksmai ir nebus priimtas kažkoks skubotas sprendimas. Labai patarčiau būti atsargioms šito pirmų variantų, nes čia jo galvelėje verda labai, labai tokie rimti ketinimai, bet rimti ketinimai dėl to, kad jis mato naudą. Ir žinot, ir jisai dar ką gali daryti, jisai gali specialiai tampyti, kaip sakyti, jūsų emocijas už virvutės, tai apsireikšdamas, tai neapsireikšdamas, tai paskambinamas, tai ne, arba dar kažkokios kitokios manipuliacijos vykti. Jisai nori visiškai jūs į savo spastus pagauti, suprantat? Ir kai jau pamatys, kad visiškai jūs pametusi galvą ir pasiruošusi dėl jo stačia galva nerti į vandenį, tai va tada jis imsis veiksmų. Bet dabar jisai dar tokio konkretaus, vat, savo to gudraus pasinaudojimo jumis plano jis dar neturi, bet jis labai jau nori veikti. Plius dar kas yra. Jūs jį be galo traukiate kaip moteris, jis labai jūsų trokšta ir galimas dalykas, jis dar kažkaip, jeigu jūs čia ypatingai dar neseniai pažįstami, jis bijo jūs išgazinti. Bet jeigu jūs jau senai bendraujantys, senokai pažįstami, tai
Jis galbūt kaip tik dabar dėl to ir pas jūs neveikia jūsų pusė, nes vat, jis dar iki galo nesugalvojo savo to veiksmų plano, kaip čia jam naudingiau pasielgus ir kaip čia naudingiau viską padarius. Bet jis tikrai turi ketinimus pas jūs atvykti ir atvykti kaip nugalėtojas, o ne bet šiaip savo, ne bet kaip. Ir žinot, mergaitės, aišku, čia yra ir aistra, ir nauda, ir visi, kaip sakyt, ir gudravimai, ir apgaulės, ir begalinė trauka, ir toks, žinot, susitinka aukščiausioji žinė ir velnės. Na, toks įsielektrinimas. Uho, oho, porelė, čia gerai jūs. Bet dar ką galiu pasakyti, matot, tas pakabintasis, kaip parodytas, vyno taurė, aš netgi pasakyčiau nuodų taurė, nes yra gyvatė, nuodinga gyvatė, skorpionas, ir būkite atsargi, neišgerkite tos nuodų taurės. Na, aišku, žinoma, kad perkeltinė prasme, nes ta nuodų taurė, tai yra jo manipuliavimas jumis. Tai va, būkit atsargi, mergaitės, tai jūs geriau padelskit. Bet jisai, ką jis galvoja, jis, žinot, ką velnės galvoja, neįmanoma. Jis manipuliuos visais įmanomais būdais, kad paveiktų jūs ir kad pasuktų tą fortūnos ratą į savo pusę. Jis va taip ir rezga tokius planus. Ir dar įsivaizduokite, jūsų dėlionės metu atėjo perspėjimas, klykė čia būdų telefonai, kad atsargiai, perspėjimas, mergaitės, būkit atsargios, tai tikrai yra ženklas, skaitykime visus ženklus. Taip. O, net, žinot, taip, oho, net sukilo emocijos. Gerai, antrasis variantas. Lazdų tūzas, 9 kardai, vežimas, 6 lazdos ir taurių riteris. Lazdų tūzas. Na ką jis galvoja, mergaitės? Ai, karštas, jo temperatūra užkaitus, užkilus, jis įsijautrinęs, įsiaudrinęs ir jis nori jūsų. Ką jis galvoja? Jis tą ir galvoja. Jis apie jūs galvoja, jis apie jūs fantazuoja, jis nežino, ką daryti, jis nori kažką daryti, jis nori veikti jūsų pusę, bet žiūrėkite, 9 kardai šalia. Jis matot, vėžliukas nupaišytas. Arba šikšnosparnis kabantis aukštyn kojom. Tai reiškia, jis nebežino, ką daryti. Ar, mergaitės, ką jūs jam padarėt? Ar jūs čia jį užblokavot, ar ką jūs čia jam padarėt, kad jisai nedrįsta, jis negali imtis, jis jaučia nusivylimą, jis negali imtis kažkokių žingsnių, kažkokių veiksmų, jis jaučiasi pralaimėjęs, jis galvoja, kad tas kažkoks atstumas galbūt dabar tarp jūsų yra tarsi blogas ženklas, gal netgi reiktų imtis kažkokių, žinot, veiksmų ir kaip matot, kaip tas gulbinas plačiais mostais sparnų atskristi pas jūs, bet vat stabdo. Iš to gulbino pasidaro tik vėžliukas lėtais, vos judančiais žingsneliais. Ką, mergaitės, jūs jį vietą pastatėt? Galimas ir toks dalykas. Ir žiūrėkite, bet jisai, jo mintis, jo planai, jo, žinot, sparnai išskleisti mintise, sakyčiau. Ką jis galvoja, tai vat jis ir galvoja. Imti, lėkti, skristi, atlėkti, atskristi, bet kai reikia daryti, jis tampa tuo vėžliu arba kabančiu šikšnosparniu. Ir viskas. Ir jam kažkas baugu. Arba dar žinot, kas gali būti. Galimas dalykas, kaip sakiau, jis gavo nuo jūsų kažkokios pylos gerokai.
Arba jūs jį vietą esat pastačius, kad jisai tuos savo sparnus vis suskleidžia, matot, išskleisti lygtai lėks, lygtai skris ir šikšnosparnis suskleidžia savo sparnus, apsigaubia save, tarsi apsisaugo nuo viso pasaulio ir kažkur pasislėpia, nes jam galbūt jam gėda, galbūt jis jaučiasi pralaimėjęs, galbūt nusivylęs. Ir vat tūno, ką jis galvoja. Taip jisai ir mėtosi, taip jisai ir sviruoja, taip jisai ir abejoja. Ir žiūrėkit, dar kas įdomiau, krenta vežimas. Vyresnysis arkanas vežimas, o vežimas, žinot, yra tokia korta, kur, na, turėtų iš tikrųjų jis imtis tų veiksmų. Ir turėtų judėti. Bet jis pradės judėti tada, kai jis sugalvos planą, veiksmų planą. Nes tai yra, žodžiu, jo mintis ir jo veiksmai turėtų būti aukščiau už visą materiją. Jo mintis, jo dvasinis pasaulis, dvasinis planas. Jis turi dar kitas dalykas, jis turi suvaldyti savo emocijas. Jo emocijos dega. Dega. Ugnies korta ir dar plus 6 lazdų korta. Emocijos dega, bet vat kažkoks įvykis jam neleidžia daryti taip, kaip darytų tas, žinot, lazdų tūzas. Jis tarsi nubaustas dabar jaučiasi. Tarsi nubaustas. Nes matot, dar kas yra. Vežimas iš tikrųjų dar gali būti ir karo korta. Karo korta, kaip sakyti, tarp jų dviejų karo korta. Kažkokio, vat, tarp jūsų yra kažkoks momentas, kad, kaip sakiau, arba jūs jį pastatėt į vietą ir jis nebedrįsta, nebežino, ką daryti, jam belieka tikėtis ir tikėti savo sėkme, tikėti, dar žinot, kas yra, jisai labai labai save kontroliuoja, kad jisai neprasprūstų, kad jis neišsiverštų emociškai ir kad jo kažkokios tai mintys, emocijos nelaiku ir ne vietoj neprasprūstų jam. Bet jisai, žinot, ką jisai apie jūs galvoja? Jis galvoja, kad niekur jūs nedingsit. Suprantat? Ir jis galvoja, kad jis nugalės. Vat jis dabar išlauks momentą, kol jūs galbūt nusiraminsit, kol jūsų spigliukai sušvelnės ir tada jis imsis kažkokių veiksmų. Ir žinot, Jisai ką galvoja apie jūs? Jisai savo mintise ir keiksmažodžius pasako ir nelabai kaip apie jūs iš tikrųjų galvoja. Jis apie save geriau galvoja negu apie jūs. Bet žinot, jis nori jūsų, jūs jį traukiate kaip moteris, jis fiziškai nori jūsų, jis nori veikti, jis nori bendrauti. Jam reikia netgi jūsų energijos, nes jis šiuo metu negauna jūsų energijos. Tai čia netgi labai panašu, kad jūs arba jūs nutraukėt su juo bendravimą, arba esat užblokavus, arba aš kaip mėgstu sakyti, tiesiog uždariusi kito kambario duris. Ir viskas. Ir jam, žinot, emocijos per kraštus verda, lipa kaip iš puodo sriuba, bet jis labai valdosi. Jis labai valdosi ir jisai vis viena tiki, kad nu jūs atsileisite, kad jisai
Jisai laimės šitą galbūt visiškai nebylę kovą. Galbūt tarp jūsų iš vis net nėra bendravimo šiuo metu galimas dalykas. Bet jeigu ir yra bendravimas, tas žodžių karas vis tiek jo bus laimėtas. Jisai taip galvoja. Jisai galvoja kažką tokio netgi sužinos ar panaudos ar pasakys. Nu, žinot, kaip būna, išmastys kažką, nes va čia jo emocijas jisai pats savo labai stengiasi kontroliuoti ir labai stengiasi likti tokiu išdidžiu, nes va tas vyresnysis arkanas krenta ir jisai nori būti tarsi pats dėl savęs aukščiau ir savo ambicijas pateisinti ir patenkinti ir tarsi nenusižeminti jokiais būdais. Bet žinot, mergaitės, ką aš pasakysiu, čia jūsų net nerodo, o rodo praktiškai jį, jis apie save, jis pats savo pasaulio bamba yra, jisai labiau dėl savęs pergyvena negu dėl jūsų ir jis jaudinasi dėl to, kad būtų jam geriau, o ne jums. Ir toksai žmogus, žinot, gali šiandien šito norėt, gali kito norėt, gali trečio rytoj, poryt ir taip toliau. Ir jisai, žinot ką, jisai, vat matot, labai labai tiki savo pergalę, savo sėkmę ir galimas dalykas, jisai pamasto imtis kažkokiu tai veiksmu. Nes emocijos ir svajingumas jo yra pakilęs labai aukštai. Svajoja, masto, matot, jo mintis nuo to noro veikti kaip gulbinui skristi ir jo svajonės, jo svajingumas tarsi erelis virš laukų skraidantis. Tokios, žinot, galimas dalykas jis pasiūlys kažkur jums, kažkur pakviesti gali kažką pasiūlyti, gali kažkokį pasiūlyti kompromisą, bet jis niekada nenusižemins. Jisai tikės savo pergalę, kad tai jis aukščiau už jūs, kad jis laimėtojas, kad jis yra jis, jisai aukščiau jūsų. Vat šitaip jis galvoja. Ir jeigu klausti, ką jis galvoja apie jūs, tai aš pasakyčiau taip. Jis galvoja geriau apie save, nei apie jūs. Ir jis galvoja, kaip čia viską prasukti, padaryti ir patenkinti savo emocijas ir savo kūniškus poreikius taip, kad jisai liktų išdidus, nenusižeminęs, nes čia man norisi sakyti, kad jūs jį pastatėte į vietą ir parodėte, kur tie vėžiai žiemoja. Bet jisai čia toks nepataisomas, žinot, nepataisomas visiškai, nes jisai apie save visiškai geros nuomonės ir jisai įsivaizduoja, kad viskas bus gerai. Tai va, ir pasižiūrėsite, kaip jau ten bus. Nes jisai, žinot, nesitaikstis su savo pralaimėjimu. Nors jisai viskas, jau jis pastatytas į vietą, nors jam parodytas, kaip sakyt, pirštu jo vieta parodyta, bet jisai vis tiek apie save geros nuomonės, kad jisai nekaltas niekur, kad jisai, kaip sakyt, jis labai tikisi, kad sausas iš vandens išlips, nes galimas dalykas jisai kažką riebiai prisidirbo, oi riebiai čia galėjo prisidirbti ir kurį laiką jūs ignoravote jį visiškai, bet jisai tikisi, kad pavyks jūs susigražinti. Dėl to, kad jam taip geriau. Ne jums, bet jam taip geriau. Tai va, toks antrasis variantas. Gulbinas. Pakirptais sparneliais. Gerai, trečiasis variantas. Mėnulis, lazdų karalius, šventikas,
8 lazdos, nuosaikumas ir 2 monetos. Čia krito daugiau kortų truputėlį. Tai vat ir pasižiūrėkim, kodėl dabar tos daugiau kortų išsitraukė. Mėnulis nežino jis, ką galvoti ir nežino iš tikrųjų, nesupranta jūsų. Galimas dalykas, jūs esate ne kartu šiuo metu ir galimas dalykas netgi arba dar yra, kad jisai galvoja, kad jūs jį išdavėt, kad jūs jį apgavote, kad... Ką jis galvoja, kad jūs turite kitą vyrą, su kuriuo esate laiminga, kad šalia jūsų yra vyras, su kuriuo užsimate meilę, su kuriuo jums gerai ir kad tas vyras yra geresnis už jį. Dėl to jis eina tokiu, žinot, tokioj pozicijoje, kad netgi galbūt jisai galimas čia toks dalykas, kad čia vat atsiveria, dar žinot, koks variantas. Gali būti taip, kad pavyzdžiui, jūs turėjote partnerį ir slėpėte nuo to žmogaus, kad jūs turite partnerį ar sutuoktinį ir jis... Galimas laikas, kurį laiką jūs šiandien nebendravote ir po kurio laiko jis išsiaiškino, kad šalia jūsų yra kitas vyras, kuris yra arba jūsų sutuoktinis, arba sugyventinis, arba šiaip yra jūsų antroji puselė. Vienas iš variantų. Kitas dalykas galimas, kad čia jis pats galvoja, labai nori veikti jūsų pusę ir galimas dalykas, jis nori jums pasipiršti ir nori matyti jūs kaip savo žmoną. Jis jūs tokio požiūrio, tokio globėjiško, tokio tėviško požiūrio, bet jūs jį be galo traukiate. Gali būti čia dar kitas variantas. Tai va. Ir kad jis to pasiektų, kad išsiaiškintų visus niuansus, kurie yra šiuo metu paslėpti nuo jo, galbūt netgi jūs jį apgaudinėjote arba nesakėte jam visos tiesos, tai lygu lygybė ženklas tarp šitų dviejų frazių, nesakymas tiesos ir apgaulė. Tai jisai nori, jis greičiausiai jau viską išsiaiškinęs, bet nori, kaip sakyt, į viską pažiūrėti realistiškai, nes gyvenimas yra kitoks ir dažnai, kodėl žmogus nesako, kodėl žmogus nori paslėpti šiuo metu apie jūs tai kalba eina. Dėl to, kad nebūtų tam tikrų pasekmių. Ir jis tą supranta. Ir jis tą supranta. Ir kad būtų pora, kad būtų tarp žmonių vat tas santykis, kai yra lazdų karalius, be galo toksai atviras, protingas, aistringas ir be galo, kaip sakyt, norintis veikti į jūsų pusę žmogus. Ir svarbiausia, jis yra garbingas. Jūsų pusė. Ir žinot, ką jis galvoja apie jūs šiuo metu? Kad norint šito pasiekti, reikės įdėti be galo daug pastangų ir tą reikia daryti greitai. Ir tą reikia daryti greitai ir aistringai. Ir jis nori veikti jūsų pusę. Ir dar žinot, galimas, kaip sakiau, galimi du variantai. Galimas pasipiršimas netgi čia labai greitų metų. Ir galimas dalykas, kad jis nori išsiaiškinti su jumis tuos santykius. Ir taip išsiaiškinti, kad žinot, visiškai, su visišku tokiu atsidavimu, su visišku... visų paslapčių
atvėrimu, su visišku nuodugnumu kiekvieno paslėpto žodelio, kodėl buvo, su visom priežastim, su visom baimėm, su, žodžiu, kiekvienas jūsų buvęs veiksmas turi būti pagrįstas ir jis tą nori suprasti. Ir jis nori būti atsivėręs į jūs. Ir jis nori to greitai. Ir jis tą mėgins išsiaiškinti. Ir jis nori tą padaryti ir kaip galima greičiau ir padaryti tą pasirinkimą. Ir žiūrėkite, kaip nuostabiai iškrito, kodėl dabar iškrito šitie kortų, nes jis nori veikti ir nuosaikumas ir du pentakliai. Jis darys pasirinkimą, mergaitės. Jis nori padaryti pasirinkimą. Jis galvoja apie jūs. Jūs jam neduodat ramybės. Galimas dalykas, jis jūs netgi sapnuoja. Ir kaip koks narkotikas, jūs jam neduodat ramybės. Žinot, kaip sakyt, lomkės. Jis negali. Arba jis kažkur yra jūs matęs, arba jūs jam sapnuojatės. Ir jis netekęs galvos, čia galėčiau sakyti. Jis nevaldo savo minčių, jis jūsų ilgisi, jis nori apie jūsų žinoti, nes šiuo metu nežino nei kaip, nei kas, nei kur, bet yra vienas niuansas, kad jis galėjo sužinoti, kad jūs nuo jos slėpėt, kad esate poroje, kad jūs esate galbūt netgi ištekėjusi. Ir jis nori išsiaiškinti ir nori padaryti pasirinkimą, bet tą pasirinkimą jis nori padaryti teigiamą jų dviejų porai. Ir atskrido uodas. Ir jis dabar man įkas, mergaitės, na, bet nieko, gal neįkas. Tai va, ir nuosaikumas, dar žinot, čia labai, labai tokia, matot, šiaip nuosaikumas kitaip pavaizduota korta, bet čia kentauras ir asotis išsipylęs ir ta tokia strėlė indėniška. Jis medžios kiekvieną jūsų žodį. Jis darys tą pasirinkimą, kaip sakiau, labai pasverdamas, labai nuosaikumas nori, žino, tokios stabilios situacijos, nusistovėjusių minčių. Nes jo mintis dabar jam verda jo galvoj, jis neturi ramybės, jis negali, kaip sakiau, naktimis miegoti, jis nori išsiaiškinti viską ir padaryti sprendimą. Stabilizuoti jis nori situaciją. Jis netgi pasiruošęs prisitaikyti. Nes jam labai daug klausimų. Galbūt jis net nežino, galimas dalykas, mergaitės, kad jūs galėjote jį užblokuoti kažkur, telefoną, tinklus socialinius, dar kažkas. Arba tiesiog dingti kaip į vandenį, pasitraukti iš santykių ir jis liko nesupratęs, bet žinot ką, jisai žino. Jisai žino apie jūsų apgaulę, apie jūsų nedasakymus ir jis nori viską sudėlioti visus taškus ant i ir jis tai galvoja daryti kaip galima greičiau, kuo mažiau tampant gumą ir tą nuosaikumą, tą stabilizaciją, tą prisitaikymą prie vienas kito, apšlifavimą, kaip sakyti, vykdyti ir padaryti tą sprendimą, pasirinkti, padaryti sprendimą, du pentakliai padaryti sprendimą, nes, žinot, nori gyventi su tokiu džiugesiu, linksmai, su lengvumu, o jis dabar, matot, mėnulis, jis nežino. Jūs jam jo mintise, jo sapnuose, jūs mintis apie jūs jį aplanko nuolatos, kaip koks apsėdimas ir jam neduoda ramybės. O jis nori vat, priimti tą
balansą, harmoniją, kad būtų ir priimti sprendimą. Ir gyventi, kaip sakyt, lengvume toliau nuo priimto sprendimo. Išsiaiškinę, sudėlioja. Ir jis aiškinsis viską taip, kaip oho. Nuo iki, nuo pat pagrindų, iki pat smulkmenų viską išsiaiškins. Tai va, pasiruoškit, mergaitės, jo mintis tokios. O gal mergaitės darėt ritualus kažkokius dėl jo? Galimas ir toks dalykas. Taip, gurkštelkim kavutės. Saulė visai vakarop. O mes žiūrim ketvirtąjį variantą. Kardų karalienė, teisingumas, kardų princesė, devynios lazdos ir pentaklių karalienė. O karalienės trys. Ką jis apie jūs galvoja dabar, žiūrėkim. Jo mintise, kai jisai pagalvoja apie jūs, jūs tokie, žinot, galimas dalykas kategoriška galit būti ir galit būti tokia sugebanti šaltais nervais eiti per savo gyvenimą tiesiog ir valdyti tiek savo mintis ir tiek jo mintis padaryti tvarką. Na, tiesiog jisai galvoja apie jūs, kad esat valdinga, tokia, žinot, galinga, autoritetinga moteris, kurios žodis tarsi įsakymas ir viskas. Jūs pasakėte, kaip kirviu nukirtot ir viskas. Galimas dalykas, netgi jūs sužimat kažkokias pareigas, tokias, ar tai galbūt jūs gydytoja kokia nors, arba medikė, arba jūs galbūt tiesiog dirbat su metalu, arba esat kažkokių institucijų darbuotoja, galimas ir netgi ir juristo darbas čia kažkur, tai toks teisininko darbas, žinot, pas jūs galimas, bet vat tą šaltumą ir tą jūsų, jeigu jūsų profesija čia susijus su tokiais, kaip sakyt, šaltais nervais, šaltų sprendimų, kur reikalauja šalto sprendimo, blaivaus proto, blaivaus aiškaus mąstymo, jūs pernešate ir į santykius. Ir vat jam tai yra kliūtis. Ir žinot, bent jau, kaip pasakyti, jis nori, kad jūs šiek tiek suminkštėtumėt, bent jau kažkiek ir jį atsižvelgtumėt ir jis nori dėmesio iš jūsų ir nori, žinot, nori teigiamo sprendimo ir apdovanojimo jūsų dėmesiu į jo pusę. Ir jisai labai labai nori tikėtis, kad jūs suminkštėsite iš tos kardų karalienės, bent jau tapsite princese kardų. Bent jau kardų princese. Ir tai bus jam tarsi nuolaida, tarsi apdovanojimas. Ir jis labai tikisi kažkokio nuolaidžiavimo, nes galimas dalykas dabar jūs kažkokiu klausimu jam pastačius ultimatumą esant, iškėlus ultimatumą ir viskas. Bet jis labai tikisi jūsų mielą širdingumo. Ir labai tikisi jūsų sušvelnėjusios pozicijos į jo pusę. Ir žinot, jis nori, kad jūsų tas griežtumas ir jūsų pyktis, jeigu jisai nešeki vaizdžiai toksai, žinot, griežtumas jaučiamas, sušvelnėtų ir tą savo apsaugą jūs nuimtumėt. Ir dar žinot, kas čia labai įdomu, išlenda tos devynios lazdos. Tai apsauga, tai kažkokia apsauga, tai kažkoks barjeras, tai kažkoks apsistatymas kažkokiomis tvoromis tarsi. Ir jis, žinot, mato tą tvorą, bet kas įdomiausia, jis išlaikys tą
tą tokį tempą kovojant ir lipant per tą tvorą link jūsų, suprantat? Nes galimas dalykas, kad kai įveiks jūsų pasipriešinimą, kai įveiks jūsų ir suminkštins jūsų poziciją, jūs suminkštėsite visiškai ir pasikeisite. Ir žiūrėkit, Pentaklių karalienė toliau jam, jisai galvoja, kad jo planas pavyks ir jūs jį dosniai apdovanosite, ko jis tai benorėtų. Ar netgi teisme laimėti, tarkim, skyrybų procesas vyksta ir galbūt teisme jūs norėtų gauti iš jūsų galbūt kažkokias nuolaidas, o galbūt finansinės naudos galimas dalykas. Galbūt jis jumise mato tą moterį, jeigu čia nevyksta jokie procesai, teisminiai, dar kažkokie, o jūsų tiesiog pozicija į jo pusę labai tokia ledinė, tarsi ledo karalienės, jis labai tikisi, kad jūs darysite jam nuolaidas ir jisai savo charakterio karštumu, užsispyrimu ir jis sugebės įveikti tą jūsų apsauginę tvorą ir kad jūs atsileisite, kad, žodžiu, atsiskleisite ir ta įtampa nuslūks ir tiesiog būsite ta tokia, žinot, dosni, praktiška, kasdieniška moteris, su kuria galima gyventi tą tokį materialų šeimyninį gyvenimą. Kodėl sakau materialų, nes jis mato praktiškumą jumise. Jis nori tiksliau matyti praktiškumą jumise. Jis nori praktiškos moters, jis nenori ledo karalienės, kad jam vadovautų. Viskas, labas rytas, lipti iš lovos, eiti į dušą, valgyti pusryčius, dabar apsiauti kelnes, dabar marškinius, dabar batus ir dabar čiuoški darbą. Viens, du, viens, du, viens, du pagal minutės sudėliota. Jis to nenori. Jį tas vargina. Na, aš čia, aišku, juokais tokį pavyzdį pateikiau, bet, žodžiu, jis mato tą griežtumą, o galbūt jisai to griežtumo nusipelnė savo, jeigu jūs čia, tarkim, turite visą savo istoriją, prieš istoriją, tai galbūt jisai davedė jūs iki tos situacijos, kai jūsų požiūris į jį tarsi ledo sieną, kurią reikia ištirpinti ir kurią jis tikisi ištirpinti tą ledo sieną. Ir jis tikisi, kad jūs vat, vis tiek grįšite į tą savo praktiškosios, jaukiosios moters poziciją, su kuria gyventi vėl bus gera ir ramu. Ir jisai tikisi to, kaip apdovanojimo į jo pusę. Ir jo mintis apie jūs čia verda ir verda. Ir čia irgi vėlgi gali būti, nes matot, vėlgi tai yra bendroji dėlionė ir kortos apie jūs, jis tikrai labai daug galvoja, labai daug pas jį yra planų, kaip to pasiekti, kaip pasiekti savo tokio ale verslo plano, nes jam tai naudinga. Jūsų prarasti jam nenaudinga, nes matot, jis, jeigu netgi čia vyksta kažkoks ar skyrybų procesas, ar kažkoks tai ginčas tarp jūsų, ar kažkoks tai barnis, jam tai yra nenaudinga. Jis per tai tampa pralaimėtoju, jam, kaip sakyt, pozicija visiškai minusinė gaunasi ir tiek. Oi, mergaitės, užsižiūrėjau į žemogės. Šalia miško prisirpė žemogės visiškai. Pafilmuosiu, įkelsiu pradžioj dėlionės, labai gražu. Tai va, tai tokia pozicija. Ir neveltui mano žvilgsnis užkliuvo žemogių. Tai va, žinot, koks skonis žemogių. Tai va, jis tikisi tokio skonio, kai ištirpdys tą ledo sieną į jūsų pusę. Ir džiaugsis jumis. Ir savimi, aišku. Ai, tie vyrai.
Tai va, tai tokie šiandien variantai ir tokios vyrukų mintys. Iki.